Labą dieną. Šiaušia paskutinė diena mūsų visų atostogų. Kriokt noris, važiuot namo nesinori. Visiškai. Žiūrėk, koks dangus, saulikė šviečia kiekvieną dieną. Šilta, faina, gražu, žmonės, geroj nuotaikai. Dabar atgal į tą niūrę Airiją reikės grįžti. Nieko kaip nors. O ką mes šiandien veikiam? Šiandien va. Pas mūsų yra visokių tatuškių diena. Žadėjom varyti į zoologijos sodą, bet kadangi radom tatų meistrą visai netoli čia mūsų vilas, tai nusprendėm, kad reikia atsiminimui kažką parsivežti iš Balio. Ant savęs, kaip sako, atsiminimui visam gyvenimui. Nors manau, dar grįšim. Va, dar viena tatu eina į tatu saloną. Darytis, va, Oksana kaip tik skambina. Aš klausau. Einam žiūrėti, ką Oksana ten daro. Nu ir kas čia guli? O guligi Oksana guli. O ką Oksana duvera, tatūrūlį? Jei jau šiandien irgi prisišaudė tatūškių. Neparodysi? Va, viena čia yra, viena per stuburą šovė, dar viena ant rankikės, bet dabar nesimata. Nu, man reik porą žodžių iš tave apie tavo tą gyvenimą šiandieninį. Nekalbėsi? Skauda? Kenčiačiam dangus. Giliai daras? Neturėtų būti labai. Antru, čia apačioj biški skaudžiau, bet taip. O tokia vietinė izbušką radom. Su ganėtinai pirinančiam kainom. Rado kaip, rado na palikelę. Ir paskui pasakė babulka, kad čia atei. Ne. O tai kur man daryti? Tai tau pakvies dar turbūt kažką. Arba atidarys galą, ne? Nu, va, Kotrina į eilę pastatysim. Ja, visu. Nu, gražiai atrodo. Viskas bus gerai, tik. Laik. Salonas tatuškių va taip pasikūręs tokiam kiemelį. Va, čia jie gyvena žmonės vietoj. Gražiai iš tikrųjų gyvena, labai fainai. Pirma mums Oksana pravedė ten per vištinyką biškutį prasižiūrėti. Ainu, parodysiu, gal neišvarys. Biškutį, va, jų šventyklą irgi gražu mobilę kokią. Aišku, čia eit negalima, bet pasižiūrėti šalies galima. Labai gražiai. Wow. Very beautiful. Hello. O, kokia gražiai šventykla. Super. Labai tvarkingai, iš tikrųjų, kiek mes buvom per pas kitų, tai nu, nebuvo taip tvarkingai ir gražiai viskas sutvarkyta. Čia va bonko turi biški, va. Cucukas ilsisi. Labas, cucukas. Labas? Ne? Nu ir va, čia visi vištai tie, kur mes praėjom su Oksana, tada mumis per varungą tą įvedė močiutė tokia, sako, einam. Einam, einam, sako, nori tatu, sako, einam, einam. Ir va, čia va, vištai taip, kaip įdomi, ne, gaidžiai visi iš kojų pririšti. Va, toks va, jų vištinykas. Vietinės. O man ką, man įpareigoja nuvaryti. Iki bankomato. Ir paimti pinigėlę. O kad varyti iki bankomato, aš įsinomavau motorolerį. Ir... Bet kad įsinomavau, tai reikia dar pareiti iki namų. Darysiu iki namų ir viso, ir tada galėsiu važiuoti. O virtuvėlė jų. O, žiūrėk, turi karpiukų. Ha, geras. Labas. Labas, jie kaip jie visi nori valgyti, kaip jie nori valgyti.
Ai, gerulė. Your carp is hungry. Gražas. Tikrai faina. Faina sodyba pa žmonių. Čia kelias šeimas gyvena. Man atrodo, 3 ar 4. Bet visi... Visi ta pati giminė. Broliai, seserys. Artimieji taip toliau. O, baba, pešiniukai tokie. Ant sienų pasiu. Matys, kad žmonės tikrai prie meno. O mes ką, šurinam atgal į vilą. Iškosim kapeikų. Šitą vat, om ženklą padariau už 400 tūkstančių, kas yra apie 22 eurai. Paskui dar parodysiu, vakar ant šono padariau katuką helaukyti tokį. Už kurį sumokėjau 3,6 milijono, kas būtų apie 200 eurų, 208 eurų gal, kažkas tokio. Ir Oksana per nugarą tą, kur darė, sumokėjo, man atrodo, 3 milijonus, jo, 3 milijonus, kas būtų 176 berods eurai. Ir už OM sumokėjo irgi 400 tūkstančių, kaip aš, tai 23 eurai. Ir dabartinė, kur darosi, medį ant kojos, kas užtruks keletą valandų, tai šitas kainuos 4,5 milijono, tai būtų 207 eurų, kažkas tokio. Paskui gal, kai montuosiu video, biškį tikslesnės kainas parašysiu, nes dabar mintinai sudėtinga suskaičiuoti viską. Bet taip karšta, kad tieptotų man. Bet kad tikrai būtų karšta namo, vis tiek nenori. Kažkaip mums čia dušia, kaip sako, prikibo labai smarkiai. Žmonių tas paprastumas belekoks. Visi su šypsenom, visi laimingi kažkas. Nėra tokių, žinai, kad ten kažkas ant tavęs reiktų, šauktų, nepatenkintas, kom nors būtų. Visi vietiniai, tai labai tokie malonų žmonės. Tikrai sugrįšim čia ir tikrai sugrįšim ne 2 savaitėm, bet turbūt kokiam mėnesiui 2 o gal ir labai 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 ilgam. Bus matyti. O šitą mūsų rajonėlį visur vien tik tais pagrindas. Vilas, toks čia man tas naujo pastatyta, dar net plevelė nenuplėšta nuo vartų. Ir visur statybos, visur stato vilas. Na, aišku, turistai yra pagrindinis jų pinigų šaltinis. Jie viską daro, kad turistam būtų smagiau ir įdomiau. Papai, jis savo metu. Hello. Ale bolidą kokį man gražą išnumavo, bet pinkinį. O tai lieksiu visas gražus. Įsišiepęs belia kaip galėsiu važiuoti. Važiuok, yra į kur telefonas, jis čia svarbiausias variantas. Okay, leko nusimti kešą, kad galima būtų susimokėti už tatatatų. Okay, reikia nusimti kešą, atvariu iki bankomatą. Neturiu kaip filmuoti važiuodams, rankose kameros laikyti nenoriu per tokius kamščius. Tai dar kažkaip nelabai pripratęs aš čia lakstyti. Okay, tak, kartelė čia, ne? English. Welcome. Please enter your secret number. Vėl milijonieriai būsime. Einam žiūrėt, kaip zaicius sekas. A? Aš žinau, aš buvau, aš jį atvešiu. Aš ir paklausiu jo, kiek jis jiems už tą tatuiruotę, nes jis man taip ir nepasakė. Aš tau persiūsiu, gerai? Davai.
Nu, kaip zuiki tau sekas? Dar vis kenčiu. Bet jau žvalės nežiūri. Gal biškį pripratau. Wow. Cool. You don't like? I like it. Looks cool. Biškį pripratai, sakai? Biškį truputį. Su šipsenikė, davolina visą. Nu, super. How much longer? About an hour, maybe more? More. Nu, nieko. Šitą turėsi krūtą. Tik vaikai? Vaikai pasiskundė, kad ledų negavo. Nu, va, ponia, nupirkai vaikam ledų. Tik tais grįžę airą, iškart vaikai pasiskundė, kad negavo ledų. Nu, va. Tai dabar važiuosiu. Ar jau airą? Tai visi grįžiai. Lekam su Kestučiu tatu daryt. Belekai. Viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Viltis durnių motina. Ubudo gatvė. Svarbiausia neparodyt tų visų triukų, kaip būn, žinai tie. Ne, čia nebent du ratai ant šono, tik taip einam. Toli nereiks važiuoti, jau beveik atlekiam. Nu, zuiki, kaip tu jauties po savo medžių įgyjimo? Pavargusi? Jo. Leidu šaknis balyje. Yeah, outside. Ai, klauk, sakė. Nu, kur leki, zuiki? Nemo, pasidarėj savo tatatatų. Smagu su pertalina palaksti. Zuiki, 40-50. Mes varam su pinkiniu per palietą. Dabar biškį papurti zaitis. Todėl, kad įvažiuojam į savo šunkelį. Nu, sapenidą keliai svarom dabar. Hello.
Ei! Žinau ką, daiktai sukrauti. Atsisveikinam šiandien su baliu. Va. Mūsų tarbukai visi. Kurie važiuosi numi. Va su tokiu vaizdeliu ir... Išlydėsim balį. Išlydėsim balį. Balis mums išlydės. Norėtus dar pasibūt keletą savaičių. Bet yra kaip yra. Nu tai jau, kaip sakant, jau tu leit laužį tradiciją. Ką švenčiam? Išleistuvės. Išleistuvės. Ką balietiškais tortais, va. Su balietiškais tortais, su kavutėm. Kavutėm. Va taip, o mes liūdim. Liūdim ir juokiamės. Viskas gerai, nėra čia ko liūdėt. Mes dar čia sugrįšim. Mes dar sugrįšim. Mes čia sugrįšim. Ar jūs sugrįšim? Taip. Sugrįšim, dar klausimas. Būtinai, būtinai. Dar vienas ugnikalnis šiandien įvyktas. 2054. Aš kažką palikė, reikia sugrįžti, o tavo kaldur palikau. LGR koks jis buvo. Aš beveik kiekvienui vilui kažką tai palikau. O paskui tik galbėdo, galbūt visur apdžiaukačiau. Nieko, reiškia tikrai grįšim. Yra vienas labai gražus, nesimenu. Iš šiaponino, bet ten galėti po kempinį, nes lipęs ant kalno. Žodžiu, dar markete reiko visko nenupirkti, reikės grįžti. O, ja. Dar pinigai ne visi išleisti čia. Tikrai ne. Kiek kiek įsidėjom išleisti, net neišleidom. Dabar oruos reikės pašeikti. Jo, įsikeitėm pinigėlį tiek. Kaip išleidom? Dronas vienovės jau ekstra išlaidos. Tai čia kitos išlaidos. Čia nebuvo įsiniuotas vietos. Čia tas neplanuotas. Čia neplanuotas. Oras važoras. Bet šiaip išsileido, daug iš tikrųjų pinigų išsileido. Nu mes daugiau negu galvojom. Tai ne. Žodžiu, apie 100 eurų į dieną kažkur. Nu, dėl to, kad ekskursijos da jūsų ant dviejų žmonių. Čia po vos nepadėžė į dieną. Tai čia daugiausiai ir gavosi, Duntangui, man atrodo, išveista. Duntangui jau kitos atostogos būtų išėjusi. Ne, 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 moteris užteka į turgų nuvesti, numuša visus Duntangus ir pasko, dėjo per virgų. Mes net kaip tik balansas padarėm. Sakai, žinai, Duntangui. Kaip tik mes išlyginom, kaip sakėm. Balansą padarėm, ne? Tortukai, tai yra giukai, va, matai, va. Vienas to, du tortukai, man žiūrėjau, kaip visas atostogos. Visi plus 5, kai grįžtam. Kiek minėtų? Ai, gal apsiaišiu be to šūkį. Čia privalo. Labai riebiai atrodo. Kiek minėtų? Gerai, nepaliečiu. Nu va su ta gaidelė mes paliksime tą savą ir šitą nuostabią vilą. Bet mes tikrai čia sugrįšime. Atvarėm iki oro uosto, šmutkės įsikraunam, susidedam ir eisim pasim bilietų. Mes čekiną pasidarėm online, bet bilietų nebuvo. Tai reikės dabar priduoti bagažą ir pasiim. Dėsiu gal čia ant lagamino? Dėsiu. Ašarėlė, ašarėlė, nurėdės, vasarėlė, vasarėlė, palydės. Viso gero, Bali. Per širdį perėjau, kaip aš sakiau. Susitiksim, kai susitiksim. O jeigu nesusitiksim, vis tiek susitiksim. Kita kartą. Kita kartą. Buvo naisa. Iki sekančio. Myliu, Bali. Mua, mua. Aš irgi tik nesakysiu. Praėjo gerą valandėlę. Praėjom apsaugą du kartus, praėjom pasų kontrolės visas.
šalko mainom, susirastim kažką pavalgyti. Tokis va, duty free zona tokia, va, žiūrėk, zaitsons mano vaikščiai. Gražus vartai. Gražus, nu. Gražiai papuošta viskas, ne? Oro uosto kainos primėtėm plius minus dvigubai negu pačiom Balį. Nebent gal kažką va tokių iškvepalų pirk, gal ir pigiau būtų, bet ten pradžioj parduotuvėlė tai biškai brangu. Bet mums kaip ir nieko nereikia, ne, mes viską turim jau prisipirkti. Lauktuvi, nelauktuvi, visokių. Zaitsas mano pozauja. Noriu foto, foto, foto. Paspaudžiu. Zaitsas va prie tokių pas mane gražių, grožių kažkokių pozauna. Gerą foto padariu? Ne, prašyčiau dar kartą foto, kol pavyks gerai. Gal nustosi mane kankinti jau ar ne? Su mano lagaminu gražiai atrodo. Na, sakyk šypsaus. Oma. Šie iš pirmą kartą. Va. Šie iš pirmą kartą. Pagaliau, nors kartą iš pirmą kartą, ne? Iš pirmą kartą. Tadas chicken strips, kaip jums tokį atnešė šniceliuką? Geras, ne? Sano lauk dar savo makaronų, bet jau iš akių matau, ką raus ir šnicelio gabalą. Bet mes dalinsimės tikrai. Jeigu augistai nepatiks, ne iš tave šitą paims. Man atriuoda, kad nespėsite jūs nieką paimt. Va, visi dar gražiai laukia, o aš jau einu kapoti. Man skanaus. Ne, mane gėda. Čia vienas atsiduo. Neturi tu sąžinės, iš operavo, ne? Sąžinę jau pamečiau prieš 20 metų turbūt. Nu. Tu dar sakai, kad aš blogai filmuoju. Filmuoja mano ranką ir šnek. Nu, sorry. Ulele. Kiaušinį kaip susuko. Senas makaroniukai atėjo. Ulele. Belė kokio gražumo. O kas šitas geltonas? Kiaušinis. Čia kiaušinis? Gražiai, nepatikti. Skaniai? O tu nevalgai? Neleidžia. Neleidžia dar. Antrybės. Augustė, skanu? Skanu? Skanu. Pasigurink. Kas ten? Pasigurink, kutvyk. Augini? Aštrus padažas kažkoks. Čia sambalas. Sambalą greičiau. Labai aštrus. Sambalas. O, ką? Lipam į pirmą mūsų lėktuvą. Į Singapūrą. Varom į Singapūrą. Ate, Balį, atsisveikinam su tavim. Ačiū, kad mus priėmiai. Paglobojai, pašildiai. Pamaitinai skaniai. Buvai kaip mama. Mes dar susitiksim. Kelia iki Singapūrą ir atkeliavo mūsų maistelis. Aš pasiėmiau ką? Aš pasiėmiau makaronų su jūros gėrybėm. Bulkiuką dar, vaisiuką ir piragiuką ir atsigerti. O Oksana iššovė pas manęs tik tais skanukus kaip visą laiką. Vaisių pasiėmiau, bet piragiukus. Vaisių piragiukai. Skanaus. Visai skaniai žuvytė tokia nebloga. Makaroniukai kai žbom špakėm. Čia kai valgyti nori viskas daryti. Sveiki.
nuveikė atvykę į Singapūrą? Va, Augustė mane pasitinka. Pasiilgo, nematė lygiai 2 valandas. Čia tylo, ramu. Kaip tu, Anatolijau, skrydis prie lango, mačiau, sėdėjai? Nebuvo lango. Anatolijus gerą vietą gavo prie lango, bet be lango. Ne, Oksana žiūri, sako, kad dingo, wow. Dingo diena. Kur? Pažiūrėk, kokia kavos parduotuvėlė, fain. Nu jo, kažkaip laikas prabėga, net nejutu. Nu tai 3 valandą pakilom. Ir. Atrodo, tik pakilom. 3 valandas skridom, nu. O man atrodo, tik pakilom ir iš karto įsileidėm jų vakaros. Viskas, nebėra dienos. Taip. Plius dabargi mes varysim laiku į ateitį, ne, atgal kažkaip laikas mums suksis viso kelio. Jo, atgal kažkaip suksis. Tu tikrai? Ja. Ne, nada, man tai bent jau tikrai nenada, tada tikrai. Kas krūtai kova, jog Singapūro oro uoste visur kilimas. Na pat išlipimo iš lėktuvo ir va, visur kurainį, visur kilimukai sėdėti. O kol kas taip jaukiai atrodantis. Labai jaukiai. Bet tai kokių gražių arbatų parduotuvėlių visokių. Arbatos, kabos, saldainiukai. Tikrai superiškai atrodo viskas. Nu ne vėl, tai yra Singapūro oro uostas vienas iš gražiausių pasaulio oro uostų. Jame yra ir parkas, einam pabandysim jį surasti, dar turime iki skrydžio, ką mes turim, 1/2 valandų kažkur. Tai pabandysim surasti tą parką ir pro jį praeiti. Žiūrėk, kokia ekranas, koks krūtas. Ton kokia parduotuvė, kaip akvariumas. Normaliai. Įspūdingai, ne? Duty free lotte, wines and spirits. O, kilimas baigės. Nu, sakiau, kad visur kilimas, o kilimas baigės. Ai, ten vėl prasideda, matau. Paspaudžiam čia laiką vien už tokį gražų oro uostą ir ten tą komentarą parašom kokį nors. Bulgariai. Nu jo, prestižiškai taip, ne? Užmatėm Santošką. Singapūrų food street. Ten būtų skanumynų visokių. Bet mūsų nieks neleidžia ten eit, nes žino, ką mes ten ilgai sėdėsim ir valgysim. O, dar viena kavos parduotuvėlė. Bet matai pas jų parduotuvės kavos populiarius. Oi, kokias jos gražios man. Bet kavinukai kokie, žiūrėk, prikolini. O, kvapas. Kvapas, super. O, jėzau, jėzau, reikia bėgti iš čia, kol tau saldumynų neprikapojau. Ei, Lego galima, va. Nusipirkti, jeigu nėra ką lėktuvė veikti, gali Lego padėlioti. O kiek čia tos pagalbės po galvą, kažin? Jaučiu, kad irgi nebus labai pigios, ne? Free movie. O, nemokamas kinas, galima į nemokamą kiną nuėti. Prikolas, ne? Tai čia draugelių kažkoks sodas. Tai Butterfly, tai čia yra... Ne, kompai, žinom, mes čia buvom. Čia yra draugelių. Bet matai, nemokamas kino teatras yra. Jo? Nu. Irgi gerai, fain. Prikolas, ne? Kas man patinka, kad čia taip ramu. Taip, tokia, ką žinau, atmosfera tokia rami, rami. Kai kitose oro uostose, šurmulys, kažkas mas. O čia taip ramu. O čia po patį oro uostą važinėja toks SkyTrain vadinamas, dangaus traukinys, su kuriuo važiuoja iš vieno terminalo į kitą.
mūsų atvažiuos už poros minučių ir mes varysim kažkur. Kažkur į savo terminalą. Va su tokiu lėksim. Va tokis variantas. Kažkokia sysė smirda čia. Smirda sysė biškinu. Ar sysė, ar tai prakaitų kažkokį? Mums visur kažkas kažkur visada smirda. Tai. Mes nematysim. Man tai net nesmirda, aš net nevos. Smagiai valiakam. Visas tas oro uostas, va čia kupolas, tai yra tasai sodas oro uosto. Tuoj mes pro jį pravažiuosim. Krūtai padaryti. Taip, zūgi, prie langą žiūrėsim, kaip atrodo sodas. O kol kas nieko nematau. Pristatysiu, ne? Vau! Pasižiūrėkit, koks čia grožis. O, mama mia. Apigit. Va čia aš suprantu, kad oro uostas. Jo, ir ilgesnė traukinė nebegalėjo būti, ne? Krūtai, va čia krūtai, tikrai krūtai. Čia jau reikia spausti like. Reikia, ne? Čia be laiko jau niekaip neįsisuks. Išlipom iš traukinuką. Norėtumėm nuvaryti kito gardeno, bet... Mes nelabai žinom, kai. Einam čia pažiūrėsim, į apačią. Einam. Labai gražu. Turim laiką pažiūrėti. Daug neturim laiką. Nu gerai, nusileisim, pakilsim, bet... Pasižiūrėk, kiek augmenijos oro uoste visur. Ai, ten jau žiūrėk. Ten imigracija, tai. Ten mes negalim eiti. Nu okei, bent jau čia pasidarysim. Tai va, yra eskalatorius, kitoj pusėje užkilsim į viršų. Ekranėlis toksai mažas, žiūrėk, jis įvažiuoja. Geras. Svarbiausia, visas tas gėlės gyvos. Nu. Kiek čia priežiūras jums? Čia, du ekranai vienas ant kito eina. Gėlės tai gyvos, faktas, pasižiūrė. Jaukumo belė kiek. Ir vėl kilimėliai visur superiniai. Taip, imedžiu. Pažiūrėkit, kokie čia gėlynai. Bele kaip gražu. Bele kaip gražu. Vau, vau, vau. Kaip tau zuiki čia? Bele kaip superiškai gražiai, ne? Jo, ir jos gyvos. Net neturiu ką šnekėti iš tikrųjų. Taip. Kaip viskas superiškai gražiai atrodo. Labas. Maksimum 4 personas. Yra, matau, karpiai plaukėje. Koi karps plaukėje. Žiūrėkit, kokias gėlių kompozicijas. Puido Roma. Grožis belė koks neišpasakytas. Na, karpiai plaukėje tik tais. Krūtai, tikrai krūtai. Singapūras pasistengė su savo rovostu, labai pasistengė. Tai galiu užsižiopsuoti ant tie, kad ir skrydį pražiopsuosi viską. A ne, zuiki. Zuikis mano daro šortą.
nepavyks mums patekti tą gražų į sodą, kur matėm su to visų kriokliu, nes ten yra public zona, ką reiškia, kad čia turi išeiti grinai iš oro uosto pačio, turėti jau vizą ir visą kitą, kad tenais papulti. O kadangi mes esam tik jungiamam skrydį, tai mums ten nepavyks. Tai kaip sako Anatolijus, einam po vieną šaltą išausią. O, čia va, šausim šaltą. Bet kur tik eini, ten va visokias va gražybės tokias. Kies? 8 baksai, tai žiūrėk nebrangiai. Ar čia einam į šitą? Yra Zetas, o pasikrau telefoniukam visokiem. Zajacas vėl mano vaikšto aplinkai. Užtarnauta reklaminė pauzė, ne? Zuikis saldainiukus. Aš į vieną šaltą. Skanus. Biškį atsipūsim ir varysim toliau, ne? Futbolas ir galių zona. Sukrytė visi futboliuką žiūri. Belia koks, šiandien po tavo uostą gali visą dieną tūsintis niekur neįti. Sokių gražybių. Surva, kranai visokie ant kampų. Nu, o dar vienas sodas. Sodai po sodų. Visur. Vienas iš gražiausių oro uostų, kuriame aš esu buvus. Pas manęs tai ne vienas iš gražiausių, o gražiausias. Aš gražesniam, pasižiūrėk į viršų. Wow, geras. Aš gražesniam oro uoste nesu buvęs, nekada. Va, čia tai jo. Pasižiūrėkite, kaip belia, kaip gražiai čia yra viskas. Uf, sorry. Čia yra awesome. Awesome. Ir visur, va, mažytės žuvytės visokias plaukėjo. Man atrodo, kad mes šiandien pavėluosim savo skrydį. O, akvariumas. Šamukai. Belia kaip krūtai. Arba čia dar ir vaikščyt galima ant viso to reikalo. Tu vaikštė po tavo kojo vanduo. Ir žuvytas visokios aplaukė. O, man atrodo, zuikį, tu biškį apšalus. Nu, to grožio, tai jo tikrai. Atsispindžiu biškį daug, ne? Nieko nesimato, norėjom jums parodyti, kaip ten visai neblogai atrodo, bet nepavyks. Čia tu... Pažiūrėk, va čia va kaip atrodo. Pakel galvą į viršų. Nu. Vau. Čia yra... Visa ta tokia lėja. Maisto zona tokia. Kavinukės visokios, bariukai. Vau. Taip dar nebuvom patys prisėdę, bet einam dabar, turbūt prisėsim biškį pusvalandžiukai. Žiūrėk, vis šitas apkeptas. Su kalbom. Su už kaklų pakartos. Su visom galvom geras, žiūrėk, galva iškepta.
virtas ir keptas. Tokie prikoliniai kiaušiniai, pamėgojimai. O čia kavos robotas yra. Barista robot vadinas, kuris to padarys kavos. Nori? Aš nenoriu. Nori tu? Ne, aš nenoriu. Kabūdų savo žiūriu. Va, kiaušinis tosai, prikolinas toksai. Sulendi ten su visą šeimyną į tūsinės. Na va, mūsų vartukai F42. Turėtų toj prasidėti laipinimas į Abu Dabi. Varam į Arabų Emiratus. Praėjom apsaugą vėl, bet keista apsauga grinai prie pačių vartų įlipimo. Ir čia va toks palaukiamasis fainas visai, nei vienas žmogaus. Bet mum jau galima eit lipties į lėktuvą. Tai yra einama ką. Nu, čia kondiškės jau yra užkurtos. Ir dabar mes skrisim su Etihad aviolinijomis. Arabiškom. Tinis Arabų Emiratų aviolinijos. Savo večikėse. Vėl toliau šoksiu filmų žiūrėti. Dabar mūsų skrydis bus kažkur apie 7.5-8 valandas kažkas tokį. Bet dar visą šitą skrydį turėtumėm neišmėguoti, nes sekantis vėl bus apie 8 valandas. Ir jau nusileisimėm Dublinė ryte. Tai kaip ir būtų super, jeigu sekančiam skrydį pamėguotumėm. Ką mes čia turim? Čia turim vėl ant akių visokie užklodukai, pagalvėlės. Ir taip toliau. Tai gausias dabar du skrydžius skrisim ir tik naktis bus. Aš dabar paduškėlę turim. Bus naktis, nes mes laiku atgal varėsim. Tai gausias, kad mums kažkur 14 valandų nakties dabar bus. Gal biškutį daugiau. Laukiam, kol pakilsim. Duos kažką pavalgyti, nes Dainius kaip visą laiką valgyti nuosi. Nu jo. Oksana nieko neleida pirkti oro uoste, sako, pavalgysi lėktuvę. Tai va. Yra kaip yra, kai sako, ne? O taip, mūsų tenais va visi bairiai atrodo. Kaip ir visur visada. O lėktuvas mūsų va toksai nemažas visiškai. Va taip. Į Abu Dabį. Zaicas visiems rimtais reikalais. Su keuliam kovoju. Čia va mūsų Abu Dabio oro uostas. Aišku, viskas atsispindi, nieko nesimato. Vėluojam mes kiek? Kokį 40 minučių turbūt. Sekančią skrydžią turim pusantros valandos, tai turėtum atspėti. Pasimėjau to ir lipsimėjau. Mūsų sekantis skrydis po 2.20. Ar taip be 13. Pralėkim greitai į apsaugą. Va taip atrodo Abu Dabio International Airport. Irgi gražus. Bet šį kartą neturėsim laiko jo pafilmuoti. Nes turim tik tais 40 minučių kažkur iki savo skrydžių. Tai reikia vyrinti iki vartų B13. B10 rodo, ne? Ada, bet turėtumėm susitikti kažkur Kestutį su Kotryna. Jie jau irgi turėtų būti čia atskridę. Bet va taip, va, atrodo. Abu Dabio tarptautinis oro uostas. Prikoliniai irgi, faini. Bet su Singapūru nepalyginti. Singapūras vis tiek geriau atrodo. Mum čia, dešinį. Sulaukiam va ir Kestučio su Kotryna.
Štai jų lėktuvas vėlavo valandą laiką dėl to, kad žaibavo belekai. O dabar jau prasideda atlaipinimas į B13 vartus ir skrendam į Dubliną. Nu ką, Zuki, paskutinis mūsų skrydis šitoj kelionėj. Ne? Paskui dar važiuojam. Ai, paskui dar važiuosim valandą laiką iki namų. Tai dabar nuo išvykimo iš Balio vilas, nu ne išvykimo, nuo atsikėlimo. Praėjo lygiai 24 valandas. Dabar skrisim 8 biškių valandas. Pamėguoti mums praeitam skrydį nelabai pavyko, nes visas jogas posas išbandžiau, kiek įmanoma, kas buvo. O, tai gal šitam skrydį pavyks biškių nusnausti. Porą valandžiukį jau skrendam kažkur, gal biškį mažiau. Atnešė va tokių sumuštinukų. Skanu, Zaitsi? Skanu? Skanu. Nelabai supratau, su kokia mėsas kažkokia, bet škanduks. Paskui rytą duos normaliai pavalgyti. At mum gavos 2 kartus naktis. Per 4 valandas dabar praskipinam. Žiūrim filmukus. Mėgo dar nemėgo. Ką, skrendam jau daugiau kaip 6 valandas. Pagaliau pamatėm šviesą jau ir atnešė mums pusrytį pavalgyti. Tai ką mes pasiėmėm? Pasiėmėm dešrelę su bulvėm ir, kiek suprantu, paskribalkę kažkokią. Krosanas, mango sultytės, kava, vaisiai ir kažkoks kanukas. Taip visą laiką mes tik valgyti norim. Jeigu niekada nėra ką veikti, lėktuvė tik valgyti žiūrėti filmą. Tai lika mums gera. Kas čia liko? Valanda, 2 minutės. Ir su... Laukiam bagažą. Bet mačiau, ten nuvažiavo, tai ką tiek laiko neapsisuka, tai tašė man. Ai, o, atvažiuoja. Atvažiuoja. Tarbukas. Excuse me. Šiuo, pargrįžom į namučius, varom į mašiną ir lekam namo. Kur viskas prasidėjo, ten dar viskas baigės. Va, mes su Anatolijom davažiavom. Man atrodo, visi davažiavo, ne vien tik jūsų Anatolijom. Mes daugiausiai išnekėjom šitose ekranuose televizorių. Visio, susitiksim jau namuose. Kiek bendrai gavosi valandų? 30 valandų bendrai mūsų kelionė gavosi. Tai va. Grįšim namo, bus 30 valandų praėję. Nu ką, pargrįžom mes namo. Po visos tos kelionės tikrai užtruka nemažai, kol parvažiavom. Pilni daug visokiausių įspūdžių, tikrai labai patiko, labai faina, tikrai visiems. Rekomenduojam aplankyti Balį ir patys jau svajojom, kada vėl galėsim ten nuvykti. Jau praėjo nemažai laiko iš tikrųjų, kol dabar darau visą šitą klipuką. Tai ką, norėjau jums visiems padėkoti už tai, kad jūs mūsų visą kelionę sekėt, kad komentavot, kad laikinot video. Ir kaip buvau minėjęs, keliems žmonėm atiteks mūsų mažos dovanėlės. Tai smilkalai. Labai, labai, labai tokie skanus balietiški. Čia toksai natūralus tepaliukas nuo visų galų, kaip sako. Galės pasiskaityti čia kitoj pusėje, kam jis naudojamas. Ir Luvak gyvūnėlių kavutė, kur taipogi kiekvienam iš mūsų video mes važiavom į šitą kavos plantaciją ir ten pasakom apie tos Luvak kavas. O kadangi pas mus yra tik tais 2 teisingi atsakymai, tai yra Happy Family Life Journey ir Vaidas Jurkšaitis. Tai va, prašau parašyti man savo adresus ir aš jums įsiūsiu tos dovanėlės. O kadangi dovanėlių turim 3, vieną iš jų įsiūsim vartotojui user LH50C. Kuris visą mūsų kelionės metu komentavo ir palaikė mumis
tiek žinutėm, tiek laikais, tiek peržiūrom ir visą kitą. Jums visiems ačiū, kad keliavo čia visą kelionę su mumis ir susitiksime už ilgą kitose kelionėse. Ate.